Važiuojam šiandien su klausimų atsakymų sesija ir jūsų komentarais ir bendrai įžvalgam, pavyzdžiui, kas bus 24 metais ir ko aš tikiuosi. Tai aptarsim daug klausimų, aptarsim daug praktinės naudos ir nepamirškit, kad jeigu kyla tokių klausimų, tai drąsiai palikit juos komentaruose, aptarnėsim vis dažniau ir dažniau, nes norisi tokia, norisi atsakyti jūsų klausimus, nes manau, kad tai pagrinde parodo, kas per problemas pas jūs yra, ką galime aptarti, kaip galime būti naudingi. Tai nepamirškit, naujienlaiškis, Financial Lithuanians kanalas, krūva nuorodų, kurios yra super naudingos ir praktinių žinių prikištos yra aprašyme. O dabar važiuojam tiesiai į jūsų klausimus ir mano atsakymus. Tai pirmiausia, būtų įdomu išgirsti tavo paties nuomonę apie ateinančius 24 metus. Kur važiuos S&P 500? Kuris sektorius dominuos, o kuris gal pristos ir žinoma kodėl? Su artėjančiais naujaisiais metais. Ir jūs, jau su naujaisiais, taip sakant, su praėjusiam šventėm, tikiuosi tikslus normaliai išsikeliate ir susidėliojate, bet dabar dėl prognozių. Trumpoje perspektyvoje visiškai niekas nežino, kas bus. Yra daug priežasčių ir daug rodiklių, kurie sako, kad tikrai bus krizė. Tie patys rodikliai, didžioji dalis jų rėkia, kad 23 bus tikrai kriziniai metai, o mes turime S&P 500, kuris yra plus 25%. Tai ar tai reiškia, kad kažkas keičiasi, ar tai reiškia, kad geriau dabar jau investuoti, ar tai reiškia, kad dar reikia palaukti? Aš sakyčiau, kad reikia laikytis strategijos ilguoju laikotarpiu. Tai jeigu jūs esate situacijoje, kur jums už 2-3 metų reikia to kapitalo, taip sakant, jūs jau esat beveik pensiniam laikotarpiu, bet tame laikotarpiu, kur jau artėjat prie finansinės laisvės, čia reikėtų įsitemti ir pagalvoti, kokio dydžio kapitalo reikia laikyti, kiek galbūt į fiksuotos grąžos pasirinkimus dėti ir taip toliau ir taip toliau. Jeigu jūs tiesiog periodiškai investuojat ir kaupiat kapitalą ir jį didinat, vienodai šviečia. Jeigu bus krizė, tai būtų super. Džiaugiamės, taip sakant, atpigo visi asetai, tai mes galim pirkti viską žemesnę kainą. Jeigu iš tiesų, ta, taip sakant, krizė, kuri tęsiasi ten 50 metų, tai jūs gausite geriausią momentą apsipirkti ir čia reikia tik išsaugoti savo galimybės uždirbti pajamas. Tai reikėtų pasižiūrėti, kaip ar jūs finansinę pagalbą pakankamą turite, ar yra kažkokių finansinių saugiklių, kuriuos reikėtų susidėlioti. O dėl tų prognozių dėl sektorių, nu, tai vienas, kurį aš matau, kuris potencialiai galėtų atšokti, tai nekilnojamo turto ir komunalinių, nes jie gerokai, taip sakant, gavo velnių per pastaruosius ten 24 mėnesius kažkur tai. Ir pagalvokite apie tai, apie kompanijas, kurios turi didelės skolas su nefiksuotomis palūkanomis. Jeigu palūkanos kris, kas pagal dabartinės prognozas tikėtina bus per ateinančius metus, čia labai gali atšokti būtent šitos vietos. Tai dividendinėms kompanijoms, kaip pavyzdys, nebuvo labai geri metai, tai vat čia gal gali būti pasirinkimas, bet čia tik spėliojama. Ilgalaikės strategijos tai neturėtų keisti. Gerai, sveikas, būtų įdomu apie Kiniją, ką nors išgirsti. Ką daro šunoliai, viskas super, ačiū. Čia bendravom paskutiniam, tai reikėtų truputį labiau specifiškai, nes kaip pati šalis, kaip ekonomika, kaip verslai joje egzistuojantis, tai aš matau didelį potencialą ir mažai yra istorijoje tokių šalių, kurios galėjo taip save perversti, kur iš ten vos ne keliasdešimčių procentų gyvenančių žemiau skurdo ribos tapti viena galingiausių ekonomikų pasaulyje, nu yra, taip sakant, tikrai stebėtinai stipru ir čia negalim nurašyti to. Didžiausia dalis yra politinė rizika ir va čia yra, ar jūsų investicijom, jūsų bendram požiūriui, ar jūs galite toleruoti tiek būtent rizikos, kad investuotumėte į Kiniją, nu, tai išliks klaustukas. Aš žiūrėčiau į tai kaip į satelitinę poziciją, arba individualios kompanijos, kas yra labai labai high risk, arba labiau galbūt paprasčiausias indeksas, kuris seka pagrindinius verslus iš Kinijos. Tai čia toks, manau, efektyviausias būdas galbūt per daug nešokinėti ir nespėlioti, o tiesiog išsirinkti vieną tokį efektyvesnį investavimo būdą. Tai jeigu yra kažkoks specifiškas klausimas būtent apie Kiniją, nu, aš Alibabos, pavyzdžiui, pasirinkimą turiu, tai galėsiu irgi pridėti čia nice video, kur kalbėjau būtent apie šią kompaniją, bet jeigu yra kažkas specifiško, kas domina, iš politikos nesu tiek pasikausęs, kad galėčiau atsakinėti tos klausimus, bet drąsiai galite užduoti, taip sakant, apie investicinę pusę ir galėsim pakomentuoti. Gerai, važiuojam toliau. Sveikas, paklausti noriu, ar nebūtų logiška investuoti, pavyzdžiui, top 5 kompanijas iš S&P 500, kurios ir kelia vertę bei veža į viršų patį S&P 500. Suprantu, kad perkant VUA, aš perku visas 503 įmonės, bet jei esu šviežias investuotojas, kuris prieš 10 metų nepirko S&P 500, tai šiandien gal reiktų investuoti į pagrindinius žaidėjus. Kas bus pagrindiniai žaidėjai už 5 metų? Už 10 metų. Čia yra labai linksma statistika iš Berkshire Hathaway vieno laiško. Prieš 30 kažkelis metus buvo padaryta statistika top 30 pasaulio verslų.
kurie iš tų 30 verslų per 30 metų po to laikotarpio dar visi yra top 30-tuke. Ir atsakymas buvo nei vieno. Tai reiškia, top 30 pasaulio kompanijų nebuvo 30-tuke per 30 metų laikotarpį. Tai jeigu tik dabar pradėjote investuoti, ir tikslas vis tiek yra ilgalaikis, į top žaidėjus fokusuotis būtų gan naivu ir gan problematiška, nes gali būti, kad jie nebus top žaidėjai už 10, 20, 30 metų, ir čia yra jų vadinamas tas pikas. Tai aš kaip tik fokusuočiaus geriau į visą indeksą, o ne individualius pasirinkimus ir tą patį VUAA, nu, 100 kartų rodyta, bet jeigu dar nežinot, kaip įsigyti. Šiaip aš turiu atskirą portfelį, kur čia jis ir yra. Va, VUA pasirinkimas, kaip tik pabaigiau praktinę sesiją filmuoti, kur investuoju po 100 eurų į tą patį S&P 500 kiekvieną mėnesį. Tai portfelis, kuris perlipo 3000, taip sakant, savo vertę doleriais, jau yra, taip sakant, 400 pliusė, yra būtent S&P 500, kuris tiesiog periodiškai dedu po 100 eurų ir pasižiūrėsim, kaip tai atrodys už 5, už 10 metų. Jeigu dar nežinot, kaip apsipirkinėti ar kaip naudotis, tai užsukit į šitą video, čia būtent S&P 500 toks paaiškinimas, kaip tai veikia. Tuo pačiu šitą portfelį galite pasiekti per nuorodą aprašymę nemokamai. Tai ir gausite visus notifikationus, kada kažką perku, kada kažką darau, kada verta, neverta, mano požiūriu, bet kopijuoti nesiūlau, tiesiog mano ta dollar cost average strategija šioje vietoje. Tai gerai, važiuojam toliau. Dar būtų įdomu sužinoti, į ką investuoja Kinijoje, kaip USA turi S&P 500 ir yra analogas Kinijoje. Yra, čia nuorodą įmečiau, tikrai toks kaip ir pasirinkimas ETF-inis, bet aš kaip paminėjau, įdėsiu į komentarus irgi aprašymą, kad būtų ir šitoje vietoje. Galite rinktis tuos pagrindinius pasirinkimus iš Kinijos, bet nepamirškit, kad tai neturėtų būti vienintelė investicija mano požiūriu. Tai Kinija pati iš savęs pasaulio ekonomikoje neužima tokios didelės investicinės vietos, kad visos investicijos važiuotų tik į ją. Tai turėtų išlikti satelitinė pozicija, bent jau pagal mano požiūrį. Gerai, apžvelkit į IEP. Ką manot, kokios išvados dėl skandalo? Tai man viskas, kas atkeliauja iš Hindenburg Research, yra su skepticizmo vertinimu. Tai pagalvokit taip, jeigu tai yra kompanija, kuri užsidirba iš blogos reputacijos apie tam tikrus verslus ir už tai, kad šortina jų akcijas tam, kad jos nukristų, tai tai yra visiškai šališka informacija ir dažnai gan išgalvota. Tai man toks, na, aš nesuprantu, kaip reguliuotojai iš tos vietos nejudina ir nekibina, kad tai jeigu mes paviešinam kažkokį skandalą, kompanija nukrenta ir mes užsidirbam milijonus arba milijardus ir galbūt kompanija davidam iki bankroto, šioje vietoje, kodėl ta kompanija, kuri šmeišta siunčia, neturėtų būti, taip sakant, reguliuotojų prižiūrėta ir, taip sakant, irgi, nu, atskaitomybė tam tikrą turėti. Tai vėl, aš šitoje vietoje visiškai ignoruoju tą patį Hindenburgą, pasiskaityt galit, bet nu, įsivertinkit, kad tai yra visiškai šališka ir skandalo tokios informacijos šaltinis. Tai. Gerai, judam toliau. Idėja nebloga, bet ar ne per daug kas mėnesį vertinti tokį turtą, kaip namas būtas ir panašiai. Čia kalbėjom apie net worth trackerį. Tai dėl būto namo, aš sakyčiau, vieną kartą metuose, tai aš nekeičiu tos sumos, tai jeigu mano ten, sakykime, sakyčiau, būtas įvertintas 100 tūkstančių, tai 100 tūkstančių paliksiu sausį, vasarį, kovo, balandį, taip toliau. Metų gale, jeigu aš prarasiu kokį sandorį šalia, arba pamatysiu, kad nekilnojamo turto rinka ten kilo maždaug kokius 5%, preliminariai įsivertinsiu tą savo kainą, tai aš atnaujinsiu ją vieną kartą į metuose. Tikrai nedarysiu, kad kiekvieną mėnesį, tai per daug darbo šitoje vietoje. Tai va. Dar žiūriu. Ir antras buvo klausimas dėl to, o kas jeigu pradingtų, sakykime, pradingtų pat žmogus ir nieks nežino apie mano investicijas. Tai vėl, investicijos yra paveldimos, bet aš akcentuočiau, kad artimiesiems pranešti, kur investuojate ir kur turite kažkokį kapitalą, yra du būdai, arba tiesiog tiesiai šviesiai pasakyti, arba susitvarkyti savo tą vadinamą will, tai palikimą. Tai vienas iš tų dviejų tikrai turėtų būti padarytas pagal savo tokią, nu, finansinį atsargumą, atsakingumą. Tai, jo. Dar trys klausimai. Gal, Emily, galėtum padaryti video apie tai, kaip reikia pasideklaruoti pelną iš dividendų bei parduoti akcijų pelną Freedom 24. Žinoma, gegužį padarysim išsamesnį, bet idėja labai paprasta tiems, kuriems labai domina. Tai jūs turėsite vieną tokį dokumentą, kurį turėsite parsisiųsti. Dažniausiai sausio vasario mėnesį atsiranda tas dokumentas jau paruoštas jums būtent pačiame Freedom'e. Ir ten yra ataskaita, kiek išleidote ant pirkimo mokesčių, kiek išleidote ant pardavimo mokesčių, kiek ant valiutų konvertavimo bendrai ir kiek uždirbote, kiek galbūt kaip tik praradote ir kiek bendra ta suma, kurią reikia deklaruoti VMI. Po to palei vedlį jūs suvedate pagal
nu, būtent ką gavote, ar ten palūkanas, ar dividendus, ar, nežinau, pelnas iš pardavimų ir taip toliau, ir taip toliau. Tai Financial Lithuanians dabar atsirado ekspertė būtent finansų temomis. Paskutinis video buvo apie mažąją bendriją. Čia akcentas visiems, kurie turi savarankiškas veiklas, aš tai pagalvočiau, ar nevertėtų irgi turėti mažosios bendrijos, bet pridėsim tą video, pridėsiu čionais irgi, bet akcentas, kad tas procesas yra lengvas. Tai yra vienas dokumentas, kurį reikia submitinti į VMI ir tenais užpildyti kelias informacinius šaltinius, kad kiek, nu, taip sakant, kopijuoju skaičių, įdedu skaičių, viskas. O kaip daryti, jei gauni nemažą sumą, pavyzdžiui, 30 tūkstančių ir iš karto investuoji į S&P 500 ar 12 dalių dalinį ir pirkti kas mėnesį? Priklausys nuo rizikos tolerancijos. Statistika rodo, kad istoriškai, jeigu žiūrime į daugiau negu 10 metų investavimo laikotarpį, lamsam laimi prieš periodinį investavimą. Tai reiškia, sukišam pinigus iš karto ir 70% laimės, taip sakant, didesnius rezultatus. Vėl, iš savo asmeninės pusės aš sakyčiau, kad dažniausiai dollar cost average, tai reiškia periodiškumas, duos didesnę naudą, nes nebus to tokio, blema, gal blogai padariau, ar tikrai vertėjo investuoti viską, o gal kažkokios ten blogi pasirinkimai buvo. Tai aš pasidalinčiau tą sumą į kažkur tarp 6 ir 18 mėnesių periodą ir tiesiog kas mėnesį suinvestuočiau. Jeigu labai didelės sumas, galbūt kas ne 2 savaitės. Jeigu visiškai riziką toleruojate ir vienodai šviečia šitą vietą, tai viską sudėti į investicijas irgi būtų gan protinga. Gal vėl klausimas, ar tik S&P 500, gal yra dar ir daugiau šitų pasirinkimų. Ir paskutinis, o kokią strategiją pasirinktumėte investuojant 6 metam mėnesiniam įmokom investicijos paskirtos vaiko mokslai? Nes ši strategija būtų tinkama ar labiau tinka 20-30 laikotarpį. Tinginio portfelis nelabai tinka. Čia kabinam, kad yra gan didelė rizika, kad jums kažkurio momentu tų pinigų prireiks čia ir dabar. Jeigu jūs tą laikotarpį turit gan lankstų, tai reiškia, kad jums prireiks pinigų už, sakykime, 6-8 metų. Tai reiškia, kad galiu truputį palaukti, jeigu reikia, ir galbūt net ne visos sumos, tai aš sakyčiau, kad galimas variantas bent pirmus kelis metus išbūti aukštoje rizikoje. Bet aš galbūt, jeigu riziką turėčiau lyginamai mažą ir žinočiau, kad tiksliai už 6 metų man reikės tų pinigų, labiau žvalgyčiausi į fiksuotos grąžos pasirinkimus su tuo laikotarpiu, kad, vat, pavyzdžiui, pinigai grįžta dabar galbūt ir už 3 metų, ir už 4 metų, bet kai tas laikotarpis mažėja, kad grįžtų anksčiau negu 6 mėnesiai iki tada, kada man jų reikia. Tai visus vėlavimus sutvarkys šitą vietą ir leis truputį saugiau kvėpuoti. Žinoma, grąžos netokios didelės, bet vėl šiais laikais, kad ir tas pas, vat, ilgalaikis taupimo planas iki 6,16% pas Freedom moka, tie patys, nu, indėliai ten 3-4% geriausio atveju, galbūt obligacijos šitoje vietoje, bet čia jau reikėtų truputį didesnio kapitalo. Gerai, tikiuosi patiko, tikiuosi įdomu, jeigu kilo klausimų, drąsiai parašykite komentaruose, jeigu patinka tokios rubrikos, kur atsakinėjau tiksliai, kaip jums, ką galbūt, į ką atsižvelgti, ką pasižiūrėti, tai palikite ir thumbs up, ir komentarą, o to pačius tiksime sekančiame video. Iki.